losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. Nu gal oras nestebuklas, bet bent jau smarkiai nelyja, nes iki Kauno kelelis tolimas, o pas mus valytuvai neveikia. Nors ant lango žiūri jau yra ir aplinota. O valytuvai pas mus va šitai buvo. Tik su rankiniu būdu. Dar nieko visai. Kol kas sekasi, lietaus nematyt, langas švarus, kelias irgi sausas, tai nuo automobilių ratų nesineša vanduo ir visas purvas ant mūsų priekinio stiklo. Skambinau su dar žmogui, viskas tvarkoj, susitarėm apie 12:30 bus, netoli botanikos parko, tai dar jeigu anksčiau atvažiuosim, dar užsuksim, sakėm, į parką šiek tiek. O šiaip, tai žodžiu, žiauriai laukiu pamatyti busą, nes žiauriai įdomu. Aš nežinau, jau nuo antradienio, aš jau jį žiūrėjau, svajojau, mes kalbėjom, bet šiokią dieną neturėjau kada nuvažiuoti iki Kauno pasižiūrėti. O dabar viskas, va, jau šiandien pamatysim. Ir taip gerai nusiteikę, toliau autostradą riedėjome link laikinosios sostinės Kauno, kur apžiūros laukia taip išsvajotas Renault autobusėlis. Taip pat su likščia kelionė prasideda ir naujas, bei dar nerealesnis skanių kelionių projektas, apie kurį išsamiau papasakosime sekančiose video. Tad likite įsijungę ir nepamirškite prenumeruoti mūsų kanalą, jei to dar nepadarėte. In my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes. Nu ką, draugai, paskutiniai metrai ir jau bus mūsų mažulė. Pagrodo pabaigą. Įsiparkavom Citroeną aikšteliai. O dabar einam į Alyvų vienas, čia toks kiemelis. Ir jau mačiau, ten stovė mūsų busikėlis. Tai ten, ne šitas, ten antras stovė. Jėgelė, lauki iš arčiau apžiūrėti, žiauriai įdomu. Sveiki, čia dėl to busikėlis. Gerai, ačiū dabar už kurtas. Nu, vano projektų, kaip gyvenama pasidaryti. Tai toksai man jis visai įdomus pasirodė. Plius ir vieno lango to nėra, ten nu toks tinkamas tam reikalui. Sirenos. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. I know what we'll be dealing with. Variklis visai gražiai dirba, kažkaip man tai taip atrodo bent jau. O, geras rimtai. Visi? Jo. Bet to vat galiniai ne. Ai, ne šitie yra su Fortė stikliniai. Nu, netrodo jis toks didelis baisiai. Toks pagal visus kitus busus, tai pakankamai normaliai. Nors jau tas maksas skaitosi trijų langų. L3. Nu, apačias matosi biškai parodė. Nu ką, dugnas visai gražus, lipom į vidų apsižiūrėti. O, blemba. O, šitas sintelės. O, nice. Kemperis jau iš karto. Apie šitos tu kalbėjai, kad yra va tokie, ne? Jo, va. Taip, va, ja. Atsidaro, oro įsileisti galima bus. Va, lietuvai spintai dovanų. Čia užrakinta. O. Zapaskė stovi čia. Va taip. Į kurią lakį?
bus. Jo, nice visai. Virš galvos, va, yra vietos. Visai nieko, žiūri fainai, kad yra liukas. Galinės durys atsidaro iš vidaus. Kažkaip tai. O. Nu va, čia matosi, kad sutepta viskas viduje išsmaluota. Dugnas irgi visas juodas. Realiai, sakė žmonės, 1500 sumokėjo 2013 metais, kad čia viską žodžiu išsmaluoti ir pilnai paruošti jį naudojimui. Welcome to our venture. Nu va, žiūrėk, sėdėti jau galima, stalo trūksta. Dar sėdynė sukasi, nice. Važiuojam pavažiuoti. Važiuojam. Pirmą kartą atsisėdus už neįprastų automobilio vairą, atsivėra nauja patirtis lydima gerų emocijų. Gosh, koks didelis. Patirtis. Atrodo, kad aš su kokia fūra važiuočiau. Jau štai jaučiasi, kad sėdėti reikia. Nieko aš ir kol kas nei galo nejaučiu, nieko aš. Kosmosas kažkoks tai. Patikrinus Renault kelyje, liko tik vienas dalykas. Nuspręsti, ar šis automobilis bus naujos kelionės dalimi. Ir dabar su Virginija svarstom, ką daryti, nes blemba, mašina tokia, nu, aišku, pagal metus, pagal kainą, turbūt čia idealaus nebuvo net verta tikėtis, nors nuotraukose kaip ir gražiau atrodė, bet šiaip labiausia tai nervina tas, kad čia vis žiauriai visko daug pridaryta yra, čia užvedimas yra per atskirą mygtuką, tada basta kažkaip pati išsijungia, nu, nesuprasi, žodžiu, kodo prašo magelis, nors sakė, kodas yra. Čia va atstovė krūva jungiklių. Tačiau jie neduoda jokio efekto, niekas nei užsidega, nei šviečia. Tai gal čia kažkoks saugiklis kažkur išimtas. Didžiausias minusas tas, kad durys va šitoje vietoje va tas yra iškritęs. Tos vyris reiktų gal durių keisti. Nes čia va viskas tvarkoja, bet va šitoje vietoje per sujungimą iššoka. Tada jas reikia įstatinėti atgal. O šiaip visakyta, tai kaip normalija, ne? Jo, šiaip aukštis geras, ilgis geras. Viskas yra spintelės, šviesos vebastas. Žalios juostas primena mūsų buvusį namuką. Ant knausio irgi buvo. Nu ką, tikriausiai važiuojam turbūt pavalgyti su Virginija, reikia pagalvoti ir nuspręsti, nes nežinau, kažkaip daug čia visokių niuansų. Vis dėlto valgyti nenuvarėm, nes dar vienas skelbimukas buvo, kurį buvau pasižiūrėjęs. Tai ten kitas autobusėlis. Šiek tiek trumpesnis, bet kaina panaši, geresni šiek tiek metai ir taip pat ten turėjo atidaromus langus. Tas autobusėlis yra kažkur ten Skriaudžiuose, netoli Kauno, tai jau tiek atvažiavus iki Kauno, tai galim ir ten nuvažiuoti pažiūrėti. Bus šiek tiek ką palyginti, bus aiškiau susidaryti nuomonę, ar už tokią kainą kažką galima geriau tikėtis, ar vis dėlto čia jau nieko geriau nerasi. Nu ką, atvarėm dar vieną busą žiūrėti. Ir šį kartą tai bus ne tas, o šitas. Kaip kad tas busikėlis? Pilnai važiuoja viskas. Aha. Mažas biškį dar bankai. Iš norim didesnį. Kaip čia tas vidus? Einam į vidų pasižiūrėt. Va, langai irgi su užuolaidykiam. Ir šitie važiuoja, kad čia daro čia. Čia liftą nuleido, tai taip treška užtat. Čia žiūrėk, kažkoks irgi ventiliatorius dar yra. Jo, čia ir tos sienas nėra. Tai dabar biškį irgi lendu papo čia dar pasižiūrėti. Kad išlenkšti vyrinti. Ką, bandom ir su šito biškiu busu pravažiuot. Nežinau, šitas toks matosi, kažkai naujasnių metų, šitą turbiną matyti švilpio. Bet šitas busas jau gyvesnis, jau durys tvarkoja, visi langai tvarkoja, toks truputį tvarkingesnis. Nu ką, grįžtam, nelabai man jis jau patinka. Žiūrėjom ir antrą busą, nu, nežinau, kiekvienas busas su savo pričindalais,
pas tą pirmą, nu kaip ir viskas fainai, bet ten minusas tas, kad ten sudėti buvo plasmusiniai langai, kurie ten iš vis laikos, tai realiai jau reikia keisti į stiklinį langą ir jį normaliai įmontuoti tenais, kad jis būtų tvirtas, nes ten realiai net netyčia atsirėmęs, tai per stiklą gali jį tiesiog išstumti, tai saugumo jokio nėra. Šitam normalus visi langai yra fortkės, stogė yra liukas, yra irgi apšvietimas kaip keleiviniam padarytas, dvi vebastos stogės, šitas šiek tiek turudžiau daugiau turi negu anas. Bet šitam beveik nieks nedaryta, ten viskas natūraliai, kiek yra tų rūdžių, tiek yra. O kaina ta pati, šitą už 2,4 sakė atiduoda, ana už 2,2. Kol kas esu pasimetęs, neįsivaizduoju net ką daryti su tais būsais. Dabar jau tikrai viskas, varom pavalgyti vėlyvuosius skanių kelionių pietus 5 valandą ir pamastysim, pagalvosim, aš manau, kad dar turbūt reiks apžiūrėti ne vieną būsą prieš mums įsigijant. Atvarėm į Akropolį, išbadėjo, dabar reikia iškot, kur mums pavalgyti. Kur čia pavalgyti? Aš čia gali būt, kad greit paduotų, nes belia kaip alkanas esu. Neatsimenu, kada nevalgiau taip ilgai. Šiandien dar visą dieną, dar tiek nervų čia su tom mašinom. Čia kepiklėlė kažkokia, netinka. Normaliai norisi kažkaip sriubos kokios. Žodžiu, čia užėmė chačiapuri kavinę, sako, iškart valandą laiko reiks laukti. Jūs ką jokauju, bale kaip valgyt noriu. Jau čia varom į kokį burgerį ir negaištam laiko. Po vakarienės atsibeldėme viršuje. Pažiūrėkite, kokie bus mūsų vaizdai Akropolio. Mokai nerealiai. Ėjom iki Vero kafė, sakėm, atsigersim ten apačioj kavos. Ir paskui pamačiau, kad čia viršu sėdi žmonės. Galvoju, geras, nori ir aš čia į viršų. Visas Akropolis kaip ant delno. Prabėgo jau 10 minučių, vis dar ant stalo stovi kažkieno tai anksčiau girti podeliai. Nieko nesulaukiam, nieks neteina. Tai kažkaip tik miegas suimė tokia šilumoj. Nelabai gerai į ateitį, jeigu norit greit išgerti kavos, nes reikia ilgokai laukti. Ir mes su Virginija turbūt jau daugiau nebelauksim. Tai žodžiu, kol čia valgiam ir panašiai, nutarėm, kad jo važiuojam namo šiandieną. Ir paliekam buso klausimą rytojaus rytui, o ryte dar šviesia galva permastysiu. Dar radau keletą autobusėlių Vilniui, tai gal dar juos apsižiūrėsim tada rytoj. Ir jeigu pirksiu, vis tiek abiems pardavėjams sakiau, kad atvykščiau tada pirmadienį ir jau tada pirmadienį atvažiuočiau su traukiniu į Kauną ir nusipirkęs busą, su jo parvažiuočiau atgal į namus. Tai va, nes kol kas šiandien, nežinau, labai sunku galvoti, nes kartu daug ir emocijų, nes buvo daug tikėtasi žymiai geresnės būklės autobusėlių. Na, realybėje dėja tokia kokie yra. Esmė dar ta, net ir už didesnius pinigus realiai nėra ką įsigyti. Už 3000 yra pora variantų Vilniui, bet jie nelabai man tokie patinkantis. Vienas yra transporteris, kitas yra Fiat Ducatas su trumpesne baze. Tai va, o daugiau nieko nėra, nei už 3, nei už 4 tūkstančius, kažką va tokio, va, kad būtų su paaukštintu stogu, bent jau prailgintas būtų. Tai va, būtent tas labai veikia, nes išlieka klausimas, ar tiesiog laukti toliau dar kokį mėnesį ir pastoviai ganyti šitos skelbimus, kas tikrinta naujo, ar tiesiog nusipirkti, susitvarkyti minusus, jos pasigerinti ir taip turėti gerą būsą. Tai viskas, draugai, šiandien mes savo vlogą baigiam, su Virginija keliaujam į automobilį. Ir atsisveikinam su jumis į kitos serijos, kur jau tikriausiai bus aiškus mano sprendimas dėl autobusėlio. Čiau!